Labai ačiū visiems, kurie spaudžia subscribe ir like mygtukus. Surinkom jau 15 tūkstančių subscriberių, tai dabar važiuojame iki 20 tūkstančių. Taip pat primenu, kad Martyno Gandonavičiaus roleplay streamas jau šį sekmadienį, birželio 5 dieną, 18 valandą, šitam kanale. Nepraleisk. Garočia, tai ką šiandien padirbėsim, dušai, kaip suprantu. Dabar ieškau čia tavo kolegos kažko. Kažkiek narkė. Agaiveri. Agaiveri, čiūkinkis. Elkis. Kas yra, daro? Pagarba, nu. Gerą rytą, jau. Gerą dieną, ką tu čia veiki, mėgi? Namu, tu sėgu, kad neturi. Ką šiandien padirbėsim? Po liubo varo padirbėsim, na. Palauksiu tarnybinę ar šokam kaip tipo nežymėtą mašiną? Tai sėgu, gal nežymėti, karoči. Labas vakaras, Labas vakaras. Langus užniukiam iš policijos sąskaitas, ačiū. Tai sąskaitą duosiu, vis tiek policijos sąskaitą. Iš užniaukit langus man greičiau tik tais. Aš nesupratau, vieni pareigūnai moka pinigus, kiti nemoka. Tam tik langus, tu nebečiešinės tiesiog. Ne, vyra, aš noriu įsiaiškinti. Dėj, Magaiveri, jisai nori įsiaiškinti. Aš matau, kad jis nori įsiaiškinti. Galim važiuoti įsiaiškinti, biši bonas. Ne, aš tai nenoriu važiuoti. Aš vat galvoju, mes tikrai galim susidar. Tas neukimas vis tiek jis nėra brangus. Neuk tu langus, arba aš tai vyšiu, aš kas tu nedaišu dar, bl***. Aš eina, eina. Tai viskas, eini, neuk. Jū, dink bulkas. Ką tu dar žiūri, bl***. O nematės. Kurie matės? Jų stiprumų tamsinti dabar. Tamsiausiai. Na, tai reikia įsikilinti, supranti, klientą naują. Ta paru, parodys, kai jis į klientą, jis galiu tą parodyti ar kaip? Na va, gerai pas aš galvoju. Tą priekį tai paliekam vis tiek. Veidai gražus, aš sakyčiau. Bet tai nebesinių, kaip supratys. Kaip sakėt, ponas, ta? Kaip sakėt, ponas? Sako, negražus mano veidas. Gerai rankas duodė. Žiūrė, labai mėgsti bazarintą, ne? Tai koks ten mano veidas buvo? Tavo? Nu, tu turi, aš nemenosiu, po operacijos gal žandikaulio. Yra gražių veido brožų tokių, bet nenatūraliai atrodo, supranti. Ai, kaip aš atrodo? Tu? Nu, kirpykla tai tikrai jau gaudo ypač kraštus, bet šiaip tai tvarkingai. Tvarkingai, ne? Atgelienų klaupiamės. Atgelienų klaupiamės. O, pistoletą turiu? Ne mano, draugas augo. Ne tavo, ne tavo. Tai gal susitarsim jau dabar, aš galvoju. Kiek turi? Kiek turi, kiek jūs norit dabar, klausimas. Nu, esi 100 štukų. Nu, čia žinok, suma jau, kurios tikrai negaliu sau leisti. Aš galvoju, vat 5 kiekvienam, po 5. Žinai, kas yra 5? 5 tūkstantį. Tai gerai, po 5,5 ir skirstamės. Man atrodo, kolegas tai vėl įžydė. Aš taip irgi išgirdau, kad jis mane įžydė vėl. Už įžydymą dar užmeti štuką, tada sutarta. Gerai. Dabar kurioj vietoj aš dabar tai žydžiu, kad be plaukų. Bet tu dar klausimų kilo? Gerai, girdite, ten kamerų ir aš karoči nesirodys. Arba jį nuvesk, arba jis pats seglų nain iki banką. Pala, tau 6, jo? Kulka plus už žydimą. Nebenori, aš čia ginčiatis, matau, kad... Ir taip principą jau palaužyti pasi... Pala, biški. Pėskite mašiną, ponas. Tai aš suprantė, aš jums visus savo pinigus dabar duodu, tai iš ko aš valgysiu, iš ko aš maistu. Ne, kad tu čia mėgini primesti, jis girdės, tu davė pinigus. Nedaviau, tai va dabar. Nedavė, duoti. Vienam. Palau, kur doleris? Kur doleris? Ar man pačiam reiks iš tai nusimti? Tau kolega davėsi? 5 štukas ir vienu duodu. Pala. Tai tau, tu saki 5 štukas. Man 7 davė. Aš sakiau. Tai tu prašai 7 už žaidimą. Ir jam 7. Aš iš viso sakiau 20 štukų. Ne, patekiau, ne. Jam irgi 7. Tu kaip tik sakai po 5. Jeigu man 7. Aš sakiau 6. 6 staigį. Ai, davai, greitų žingsnių. Nėra laikas. Su rėmu. Su rėmu, greičiau aš tau sakau, eini. Dar tu tie kalbėsi, tie bazarins dar? Ne, aš tai nieko nebazarinas. Tai gerai, eik. Čia aš jau sakau, čia, žinai, jūs jau bėda. Eini. Skaudu. Stoji, šausiu. One hour later. Nu ką?
Ar girdi, tu iš jo pasiėmė tos visus pistoletus, viską? Viską aš paimu, viską. Viską, naudosim šansą tau praplauk dabar. Labą dieną. Klausau. Labą dieną, ką darom? Sveiki. Nieko, važiuoju iki kasimo, čia paskambino kažkoks numeris, blema nežinomas. Žinomas? Numeris. Žinomas. Kur čia važiuosit? Aš iki akvenų norėjau, o kažkas negerai? Ne, šiaip žiūrim kažkaip. Žinugėsi tą vaštą, gelgraštį, karočių. Tai man paskambino, aš sustau greit atsiliepti. Doras pilietis būsi, tipo, ne? Nu, tipo jo. Diržą prisisegęs? Prisisegęs, aišku. Super. Nenoriu išskristi tokią. Ką čia jūs pareigūnai esat? Mašina 205, ku. Gerą darbą dirbusi. Šachtioras, ble. Supratam, gerai tada. Laisvus netušysim. Na, gerai. Noriu kažką didžiai pabūti. Didžiai, kur didžiai? Mes medikai darysim šventę savo į vieną žodžių, nori didžiai pavaudavam štukų duodam. 50 štukų. Durni jūs. Tai su ko kalbi? Didžiai mantelis, geriausias didžiai šitą miestą. Negirdėjęs aš to. Negirdėjęs, tai nori išgirsti. Direktore, sako apie štukų tipo, kiek darysi didžiai? O kiek reikės? 2 valandas. Durnas tu. Pem štukų už 2 valandas. Nu tai čia normaliai. Pažiūrėk, tu dirbi. Pažiūrėk į mašiną, tu pagalvok, jeigu tu dirbi. Pem štukų dirba 2 valandas dirbti. Durnas, per 15 minučių gali tą pem štukų dirbti. Sumut. Va, stumda, b***. Stojam. O, stojam. Stojam, arba bus panaudos ginklas. Stojam. Eik, tu namas, pasiduodu. O kada mentai su gėliuku važiuoja? Kaip čia tarsime su tavim? Tai duodu po 2 štukų ir viskas, skirsime. O gė, po 2 štukų? Pas pasisiūlė, va, kur ten niekas, sakai, nereikėjo. Aš tai nespanu, jūs bėgat iš tikrųjų. Mes taigi, taikiai, iš jis važiavom. Ką, aš žinau, įsigandu, pamatėm gėliuką. Pana, aš iš viso pažiūrėsiu, kad tu gerą kišenėse turi, gal 2 štukų neapsiais. Aik, tu nebestum, ne, tai iš kišenės, žinok, nieko neim. Nu, po 2 štukų ir viskas, nieko nematėt, aš jūs nemačiau, jūs manęs nematėt ir viskas. Bet čia 2 štukų kiekvienam. Tai čia taip faktas, ko jūs, kaip čia taip. Malon, ką mes jiems skydą suprantam, ką. Prašau. Libelisimo. Prašau. Gerai, bilėti jums, geros dienos. Nu, buvo malonu visą, žinok, tik jos nesusiksim. Labą dieną, ponas. Jūsų automobilis? Ne. Ant raudonos linijos užvažiavęs. Pažiūrėk, matai? Kaip langai. Langai dūšta. Gal paliekam? Paliekam jau. Balandžiai apšyks. Atlaikė testą. Eik, tu čia kai daužo to degtinę vaizdai. Ką, degtinės nusipirkai? Taip, lengvai biški. Kur mano? Palauk, iki bardačiokį įdėsiu. Ži. Pilietis. Pilietis. Ponas. Pilietis. Kur ši mašina parkuoti? Jūs matot, kuris pasparkat mašiną? Raudona juosta yra kažkaip. Ant borto, ant asfalto, karočia, ant šalyga. Kaip tu žmonės ši praeis po to, ką? Tai kažką? Kas atsiprašau? Kas atsiprašau? Hebra, čia tiesiog... Daugia nusiemam. Čia makijažas. Ateik čia. Amerikans, tu nu! Ateik čia, sakai. Moteris, nestumdi kaliu. Kas moteris? Moteris! Ir jinai irgi kaugiai pasiparkavas buvo. Tu padarėjai nusikaltimą, dabar suprantė. Nu, aš suprantu, čia dėl makijažo, ne? Tai nusikaltimo garočio, ne? Makiažas, kas? Tu moteris esi, kas tu esi? Nu čia mano pasirodymas. Kur vaidinės? Kur vaidinė? Teatre. Teatre, ne už medį, už akmenį kokį, ne? Už d***ą. Ne, Heura, ne taip. Už ką vaidinį? Nu gerai, gal jau ir pasakė, už ką vaidinu. Už ką vaidinį? Ką man dabar, ką aš noriu? Ką tu nori? Žinai, ką mes tokiais darom, kaip tu, kurie taip aparkuojasi. Bauda raš. Į mišką vežam. Jis nėra, kai čia tau raštinė, kad rašyt kažką. Neraštinė. Kiek tu ir pinigų? Kišenė ar bankė? Kišenė. Visur, kur turi. 3000 turi. Alau, biški tūkstantis. Žmona, b***intai. Oi, vaikinas, antrankius turi.
Kas čia turi peilį nešiojas, žiūrėk, viršoj vietoj. Na, žinai, tie makiažai, tie antrankiai, žinai. Ir dabės, nei antrankių, nei peilio, kad čia, čia nebūtų man. Tai... Tam antrankius galiu pasilinkti, aš šiandien vakarę pas draugą važiuoju. Pas ką, eik, pas draugą. Tai čia, aš numištus pasėmiau. O ten stu ger... Paletą, leidžiat palaikyti? Aros šis pareigūnis irgi ne vietai prisiparkavęs dabar. Jis, ką tik trenkiai? Jo, trenkiai, man. Netrenkiu. Netrenkiai? Netrenkiu, tikrai. Kolegais tu trenkia? Trenkia. Trenkiu tiems. Ei! Duodi rankas, viskas. Tamsu to esakau. Dar kad jo, geriau išorė nei vidų. Smirio labai. Dėdų, baip, debyfė. Aik, tu, na, išdurni, b***. Einu, prasipūsiu, biški. Ei, biški, ką? Kas tu, biški? Biški, prasibėgsiu. Kūrai, kas yra? Prašau, paleisti mane, aš visą. Jis toliau, bėgis. Tu ką tik mantelį choriuką paleidai? Ant žemės? Choriuką, na, kūki choriuką, na. Aš nevaldau rankų. O laiko, už ką mes jį paėmėm? Ką, žinau, jis tai sudaužė. Jis nedaužė manęs, aš karčiai prisijungiau. Ką? Aš prisijungiau. Tik jis sakė sudaužė. Jis sudaužė mane, nalsiemkė sudaužė mane. Jūs nori pasakyti, nes tėvą mes šitą baisyvežėm. Aš nežinau, ką jis daryt. Ar jau galiu už parkavimą nevietoj susimokėt? Kiek susimokėt? Turiu 3000. Pats gazas. Palauk, kol tai už peilį, tai nerašysim jam. Pasi peilį net nėra. Aš paėmėm šią peilį iš karto, nukenksmenau, kaip sakant. Tai gal jam duok atgal biški žuvų šitą peilį. Ne. Davai pračiūkink mane, biškį. Davai, karočiui, tempiu grūdaką. Iš tazerio šauk man. Iš tazerio? Kad biškį pračiūkintų. Davai. Davai. Da viena, ne? Davai. Nu? Davai, laikau. Laikau, į kaktą, davai. Alau, biškį, 20. Nestojam. Viskas, magaiveli, viskas. Girdėjau kvapas, eina iš mane šio kvapas kažkoks, man atrodo, kad ne. Eina, neblogas, susisakyčiau. Koks neblogas. Pachė, neblogai alkoholi. Bovas tik maigė. Čūkinis tu, ur... Tipo, tai viskas blogai. Pala, žinu, kur kavos gali nuvaryti. Kur? Į stripaką. Tai kad čia nėr, tu šalavo. Agir. Palauk, vava. Agir, ša, sumaišy kokteilį. Man baržomi. Agir. Kad gerą, alo, aleka turi aliumbą. Op. Skaniausi gerai. P***sta. Ką jie čia dar turi? Rimpai turi kažkokį tai. Nori krimpaivus? Ne, nu. Paimtau. Paimtau. Aš apsėsiu. Paimtau. Ne. Ką čia rašo ant to ženklo? Tiek tu angliškai supranti. Beautiful ladies. Aš tipo... Tipo nemokamas salus, tipo. Nemokamas salus? Žė. Tai va. Opa. Opa šalavam. Opa ta viena. Agir, teta, pas jūs parašyta nemokamas salus. Dar po vieną kraštelę aš vairuosiu. Viskas, aš varau namo. Varau namo aš. Tau, karočiu. Dai. Davai. Dai. Kartu mane sėgiau. Nebegerti, girti. Varyk namo. Palauk, aš toj dar iš bagažniko buteliuką pasiimsiu. Gregor, McGregor. O, ką tu darai? Sira. Gregor, McGregor. Up, viena. Up. Pagarba, karočia. Pagarba. Viskas, važiuok. Važiuok, na. Davai, gerą kelias. Dėkui. Laimingai. Palauk, atidaryk vartus, man. Dėlėt netidaryk. Atidaryk. Gerai, važiuok, na. Ai, va. Gerai. Daryk, na. Eik. Gerai, viskas. Gerai, davai.